banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalbas, vienas laukia ne karys, bet jei mastai tu ir vienas nuveiksi daugiau nei visas būrys. Fuh, karšta. Šutra. Žolę savo vazį apsipjuojau. Blin, sušilau. Bimbalai pol. Pleptelsiu truputį subjektyviai apie tuos baksnojimus ir baksnojamosios. Na ir tuos, kurie leidžiasi baksnuoti. Tai niekas nieko, pirmiausia, po prievartą, per prievartą, nebaksnoja. Visi baksnojimai yra su pačių baksnojamųjų sutikimu. Ir tie baksnojamieji galiu palyginti tik su tokiais neadekvačiais, kurie yra praradę savisaugos instinktą. Instinkt samasachranienie, rusiškai vadinasi. Palyginimui, kad aiškiau būtų įsivaizduot, pasakysiu tokį pavyzdį. Vat jūs einat dykumą, nu ką ten dykumą, miške einat, vat. Ne visi toj dykumoj, buvot, ne visi žinot, kaip jinai atrodo. Ir matot, vat prieki gyvatį arba keletas gyvačių, potencialiai pavojingų, nu, angis, sakykime. Ir žinot, kad nuo jos nukandimo gali būti net kirdaik, lastus užversit. Geriausiai atveju kokias nors komplikacijos ten su žiauriom pasiekmėm, iki pat invalidumą. Ten galim koją kokią nupjaut, gangrenai įsimesti ir taip toliau, trombai susikeištuot. Gyvatės nuodai. Nu, daugelį gyvačių nuodų, ten baltyminės grupės tokios, kad jeigu išvirkščia jum, tai kraujas pradeda krešėti, trombai susidaro. Nu ir kai trombai susidaro, pasiskaitykit patys medicinėse žinynuose, kaip tie trombai užkiša kapiliarus, mažasias, smulkesias kraujagyslės ir kokios pasiekmės gali būti. Tai vat įsivaizduokit, tie, kurie ateina pas jūsų tais va švirkščiukais ir adatom, tai jie ateina su jumi, nu, pas jūs kaip su geluoniais gyvatės, su savo iltim, su tais nuodais. Ir pas jūs nėra to savisaugos instinkto, kai pamačius gyvatę, kad šokat, sprygsta tiesiog iš šono. Saugotės, kad neikas. Jūs tiesiog tie, kurios baksnuoja ir kurie leidžiatės baksnuojami, vos neišskėtę rankelės pasitinkat juos ir arba patys net nuinat, kad jūs tos gyvatės subadytų, sukandžiantų ir sušvirkštų jums ten tų neiškių reikalų, nuo kurių, nu, faktas, daugelis jau kanopas užvertė. Rusai sakytų, sagrali viešik, sužaidė į dėžutę. Aš pats esu liudininkas tokių įvykių. Turiu savo tarpę pažįstamų, kurie po antrą skiepą greitai atgulė į tą dėžutę ir jau užkasti. Nu, čia jau ant dienų, ne per seniausiai. Tai vat, jeigu kas nesupratot, tai dar sykį tiesiogiai pasakysiu, tie, kurie jūs bado, tie nusikalteliai, jie net neslėpia savo ketinimų, jie net savo prigimties neslėpia. Jūs pasižiūrėkite tą Eskulapo emblemą ten su suktom gyvatėm tokioms. Tai vat tiesioginė prasme jums sakau, jie visi yra ropliagyviai, tie gyvatės, kandžiantis jūs ir išvirkščiantis jums nuodus, o jūs patys savo norėjai einat pas juos ir leidžiat jiems juos kandžiant. Tai kur jūsų tas išlikimo savisaugos instinktas tasai? Ką? Tai kas jūs tokie esat? Bevaliai, bandomosios laboratorinės žiūrkės, pelytės, ar kas jūs tokie? Nereikite skūstis, kad diržiukai įsitraukia ir varu nuvarę, ar su šautuvu pagrasina. Visi tie, kurie einat badytis, tai yra jūsų pačių laisvo pasirinkimo reikalas. Reiškia, jūs taip laisvai renkatės. Ir mano subjektyvų manimo, po visų tų priemonių, po visos tos informacijos ir žinių paskleistų, visiems prieinamas apie abejotiną tų nuodų švirkščiamų reputaciją, jeigu jūs vis dar renkatės tą kelią, pasibaksnuot, prasidurt tarp skylėtais, tai jūs ir gailėtis nereikia. Reikia gailėtis gaištamo laiko jūs gelbėjant, nu, bandant jūs gelbėt. Nes kai patys nenorit įsigelbėt, ir, nu, tai kam jūs gelbėt iš viso ką? Vyksta atranka pasaulyje. Nu, tokie va neveiksnus. Nu, kam reikalingos burnos tik ėdančios pachliopkė ir nieko visuomeniai neduodančios, negalinčios net už save pačius sprendimų priimti. Kam jums reikalingas? Kam jums reikalingas koks nors ten būtinis aparatas, kuris įsijungia į rozetę
naudoja elektrą, zvimbė, bimbė, naudos iš jo jokios, nu, be pavadinimo net. Nei siurblys ten, nei koks džiovintuvas, nei fenas, nei lygintuvas, niekad tiesiog, vat. Tai aš galiu prilyginti tokius veikėjus, bet ateities, kurie anksčiau ir vėliau sužaisi tą jaščiką, tiems aparatams. Aiškiai, jūs visus išjungs iš bendros resursų rozetės, taip eliminuodami, nes jūs tik valgančios burnos. Tiek.